Dangaus vartai, sėdi Šventas Petras, rašinėja kažką, ateina jaunas visai žmogelis, Šventas Petras pasižiūrėjo, sako, o, advokatas. Tai sako, taip, advokatas. Šventas Petras sako, advokatas, tai pasakysiu pavardę, Užlinkevičius. Tai sako, taip, Užlinkevičius. Tai aš tik labai atsiprašau, aš čia darausi tokia keista vieta. Žiūrėkite, o kur gerbiamasis aš čia esu? Šventas Petras tai pasižiūrėjo, kaip tai kur, ponas mielas, jūs numirėt ir dabar esat danguj, va čia va dangaus vartai, aš jūs užregistruosiu. Sako, palaukit, kaip tai dangaus, kaip aš numiriau, tik man 30 metų, aš labai jaunas, aš visai neseniai buvau pas gydytoją, gydytojas patikrino mano sveikatą, puiki sveikata, sakė, gyvensiu 100 metų, kaip čia dabar yra, nei viruso, nei šikiruso, nieko nėra, kaip čia kažkokia nesąmonė, jis mane apgaudinė, Šventas Petras sako, ša, mielas žmogau, tiesiog, mes patikrinom tavo sąskaitas, ir suskaičiavom visas valandas, už kurias tu išrašėjai sąskaitas savo klientams. Tai tau dabar jau 88 metai.